Sveiki visi užsukę į mano kanalą Cross Teacher UK, mano vardas Agnė ir šiandien aš jums parodysiu savo vasario mėnesio ataskaitą. Ataskaita yra keista. Aš tikėjausi, kad aš padarysiu daugiau kryžiukų ir buvo mano planas daug didesnis, bet buvo du neplanuoti dalykai. Ir iš mano to plano, pirminio plano buvo įvykdyta 3 ir 2 ne. Taigi, pradėsiu aš pirmiausiai nuo Dimensions Coinies, nes su kitu mano procesėliu, kurį aš jums parodysiu, prie kurio dirbau šį mėnesį, tai ten gan ilga istorija. Ir aš angliškam video pradėjau nuo jo pirmiausiai, tai ten gal 20 minučių tęsis. Na, tikėkime, tiek neužtruksiu. Žodžiu, pradėkim nuo koinės. Tai mano koinė būtų, taip kaip žadėjau praeitą mėnesį, kad jinai bus interpas video čia, kaip aš parodau, kaip aš padariau visą backstage ir kaip aš jau užviniojau ir toliau 4000 kryžiukų sausio vinėjau, bet vis dėlto nieko nepavyko. Buvo planas padaryti 4000, buvo planas padaryti čia viską biesą, bet aš padariau tik tai užpildymą visą čia, kas jau tikrai gerai, bet nepadariau coachingo, lygtais coachingas čia eina iš 2 baltų, lygtais šito coachingo dar nepadariau ir dar čia trūksta backstitcho. Tai čia backstitcho yra nedaug, čia dar kaip tik vat siūlas ir kabo tam ištrauktas į kitą pusę, tai aš padarysiu tą backstitch tam be problemos, kadangi čia bus labai greitai. Tikėjausi, kad sijonas bus labai sunku daryti, galvau, darysiu irgi coachingą, bet galiausiai backstitch'o labai lengva. Priedo, aš ne visą tą backstitch'o žymėjus šitam mėnesiui, tai man gavosi taip, kad truputį mažiau, bet aš užžymėsiu, ten labai sunku žymėjimas agui, nes labai daug to backstitch. Pabandyt gal pakelt. Visas tas sijonas ten, vat matosi, visi tie langeliai, jie bus užsiuvinėti backstitch'u, tai jo labai daug ten toj vietoj, todėl ir jisai labai kertasi, tai jeigu aš kažką pažymėsiu per daug, paskui bus sunkiau atsirinkti, tai aš sugalvau, kad nu, tiek tos jau tegu lieka kovo mėnesiui, tas backstitch padarytas. Ir darysim kaip nors kitaip, galbūt bus ir žaidimo daugiau, tai galbūt daugiau bus video kovo mėnesį, tai aš kai darau daugiau video, aišku, mažiau gaunasi paties siuvinėjimo. Tai buvau padariusi video, kad vat, pradedu čia taip ir taip atrodo, žodžiu, ir čia susitiksim, kaip padarysiu backstage ir taip toliau, bet na, galiu išbraukti visiškai savaitę iš savo gyvenimo, nes buvo mano gyvenimas socialiniuose tinkluose. Tai kadangi ten buvo gyvenimo tokia, tai aš labai daug įsisaugojau visokių ten įdomybių sau ir galiausiai gavosi taip, kad aš iškėliau viską į flešiuką ir dabar ten surasti, tai yra praktiškai misija neįmanoma. Tai, na, ir palikau tiek tos, tegu ten būna tie video ir aš juos ištrinsiu, nes man jau tiesiog nebereiks, nes ataskaita yra dabar tokia. Ir kaip nors pavyks padaryti. Vat, pabandysiu dabar šiuo metu jau, kaip pradėsiu tą naują žaidimą, kuris mūsų grupiai ten bus, tai daugiau padaryti video vidury. Tai galbūt pavyks video padaryti irgi, kaip sakiau, su tuo visu backstitch'o prieš užviniojant. Bet užvinio tikrai reikia. Gali būti taip, kad aš negi keisiu rėmą šitam, nes aš arba medžiagą blogai įdėjau, arba jau rėmui. Amen. Nes jis vat taip vat. Tai turėsiu kažką sutvarkyti su šituo reikalu. Taipogi aš gavau naują nurgė rėmą. Ir tokio paties principo kaip šitas Omanik, tai jį pamatysit, aš pamiršau negi paminėti šitam angliškam video, nes, na, tiesiog buvo apie daug ką aš kalbėti ten, tai taip ir pamiršau tiek tos, na, kur mano dabar tas pieštukas. Tai vat, tai šitas darbas atrodys taip. Aš pernai jo turėjau padariusi nedaug, ten 14% lygtais buvo. Sausio mėnesį padariau tuos 4000, kaip žadėjau.
šį mėnesį padariau 1000, buvo 17,86%, vat, vat, parašyta, parašyta. Tai buvau padarius tuos 4000 praeitą mėnesį, šį mėnesį 1718 ir tai jau matote viso 41,71%. Tai artėjo link pusės, nes matyt šita dalis turėjo daugiau kryžiukų, todėl daugiau procentų ir yra. Paskui bus dar labai daug kryžiukų būtent šitose vietose čia, kur tie meškiukai ir eglutė. Tai aš kiek prisimenu, eglutė buvo labai sunku suvinėti, bet mes ją įveiksim. Vietoj raudonų kryžiukų gali būti taip, kad bus karoliukai. Yra ten ir geltonų intarpai tokie. Nežinau, galbūt padarysiu tą kojinę šiek tiek kitaip, nei kad buvo man prieš tai, kad suvinėta. Na ir kaip prisimenu, tą BS joną, tai man atrodė, ten buvo košmaras, bet irgi gavosi taip, kad ėjosi lengvai, taip ir dabar einasi lengvai. Na, pakankamai daug suvinėjau aš jį iki vasario vidurio. Tiesą pasakius, vasario 14 aš jį atidėjau ir daugiau nebesuvinėjau. Tai antroji vasario savaitė aš pasuvinėjau tiek, kiek ir matot. Nes pirmoji pusė, pirmoji savaitė, tai yra vasario. Na, aš skaičiuoju ne tai, kad ten pirma ten kažkada, o nuo pirmos iki septintos, pavyzdžiui. Tai buvo skirta mereška daugiau, kadangi mereška turėjau pagal planą pabaigti. Aš ją ir pabaigiau, pamatysit vėliau. Tai va, kas su šituo? Buvau padariusi klaidą, ją išardžiau iš karto. Bet vien dėl to, kad aš tą klaidą padariau, man teko naują siūlą, būtų nereikėjo visiškai ten to siūlo verti. Tai vat dar likė čia keli pusiniai, bet daugumą užsipildžiau viską, ką reikia. Čia užsipildžiau daugmaž visą tą bantiką jau padariau. Na ir backstitch meškino nemažai ir sijoną, žodžiu, čia dar pačiūžos. Žodžiu, padarysiu visą backstitch, turbūt, kad bus intarpas. Nes papasakosiu daugiau apie naują žaidimą vėliau, tai turbūt, kad atitiks keletą užduočių man ir šitas darbas ir aš galėsiu realiai pasiuvinėti savo planą. Tai mėnesio planą buvau pasidariusi kovo, bet na, jisai kaip ir lieka toks pats, kaip ir bus daugiau kažko naujo, bet pagrindinį planą pasidariau, būtent kojiniai 4000. Nes čia man yra likę, kiek man likę, 17 tūkstančių, tai kojiniai 4 tūkstančiai, galbūt pavyks ir daugiau. Labai siūlas trukinėja, kažkaip man sunku suvinėti ją, gal dėl medžiagos, gal ta medžiaga kažkokia, ar kinietiška, ar kas ten, nežinau, kažkaip tikrai sunku, nes čia yra amerikietiško rinkimo Dimensions siūlai. Tai kadangi aš antrą kartą suvinėjau, tai to rinkinio, kurį turiu, siūlai likę. Na, kai kurių galbūt užteks, kai kurių neužteks, kai kuriuos naudoju iš vainiko. Ką aš dar suvinėjau? Suvinėjau New Home Dimensions, ten tokie inkilai, kur vienas sold yra parašyta. Tai vat būtent tą suvinėjau, yra likučiai rudų visokių tokių, yra likučiai ir žalias irgi yra vienas. Iš to kažkiek turiu dar likučių. Kažką aš esu dar suvinėjusi iš amerikoniško. Nežinau, bet jeigu man truks siūlų, teks eiti per visus amerikoniško rinkinius ir tiesiog trauktis, arba tiesiog dėsiu tam atsą. Ar galbūt ne DMC, o kiniško rinkimo siūlų, nes aš jų turiu daug, tai mat, man atrodo, kad truks vat, būtent dangų iš tai vietai vat, čia. Tai jeigu man ten truks, teks kažką pridėti. Nes ten pusiniai keliom gyjom, tai tikrai daug siūlo išeina, tai nežinau, kažką reikės daryti. Taip, metaliko yra likę. Tai kepuriai metaliką būtinai dėsim irgi.
Na ir turbūt, kad aš labai ilgai neišsiplėsiu ties šiuo, nes aš tiesiog nieko neįvykdžiau, ką turėjau įvykdyti. Tai bandysiu ieškoti galbūt kito rėmo, galbūt tiesiog tvarkysiu šitą kažkaip, nes, na, jisai man išstovo tiesiog, kad iškrenta įstovo nuolat, realiai nuolat turiu prilaikyti arba kažką padėti, kad jisai neiškristų išstovo. Ir žodžiu, kad nu nesusigadintų tiesiog, nes nu nesinori tiek jau užsivinėta gadinti. Tai vat, keliaujam toliau, toliau parodysiu tą progresą, apie kurį kalbėsiu daug daugiau. Ir prie to progresėlio aš tiesiog parodysiu dar ir bingo žaidimą, kur man gausis taip, kad aš turbūt, kad turėsiu filmuot kas savaitę arba bent jau kas dvi dėti video, nes tą žaidimą tiesiog aš galėsiu kaip ir užmiršti, jeigu aš va taip suvinėsiu kažką ir pildysiu, tai aš tiesiog galiu užmiršti taip ties, kurio darbo kažką suvinėjau. Ir priedo man su juo bus daug labai darbo grupėje, kadangi man teks ten skaičiuoti dar nemažai. Tai va, toliau keliaujam prie to progresėlio, kurį aš apie kurį turiu daugiau ko papasakot. Taigi atkeliavo mes prie to progresėlį, apie kurį turiu daugiau ką papasakot. Prie jo aš papasakosiu dar daugiau iš tikrųjų, nes mano ten kai kas pasakyti visos ataskaitos ir panašiai. Tai prie jo kaip tik ir pabūsim ir papasakosiu daugiau. Tai vat, čia yra, kaip ten buvo parašyta, Moon Stores. Arba Natalija Korobeinikova, ar kažkas panašaus. Nežinau, nei iš kur jinai, nei kas jinai, kiek randu, realiai nerandu šios darbų daugiau. Nežinau, jinai ten, ar jinai negabina ten, ar kaip. Bet va, tokių, kad darbų būtų daugiau, aš kažkaip nerandu. Nerandu aš tiesiog jos grupės VK. Tai aš tiksliai net nežinau, kur jinai, ar jinai ten, kaip būna, na, iš tikrųjų, ten jos dizainerė susijungia ir ten studijo, ten ir taip toliau vadinasi, kai buvo kažkada Kartel dizainerė, ten realiai buvo, nežinau, gal 10 ar 20 ten tų dizainerių, ar ten kiek ten jų, ir jos visos ten turėjo savo albumus ir dėdavo savo tas nuotraukas schemų, kurias galima įsigyti. O vat šitos niekur nerandu. Nu, realiai niekur nerandu šitos autorės. Ir Monika galbūt man pasakys ar duos nuorodą, kur ją rast. Nes galiu pasakyti tiek, kad schema yra labai, labai, labai faina. Na, va čia toks dalykėlis uždėtas. Aš jo net nenoriu nuimti, nes Monika mane užmuš turbūt, bet aš jau turiu ten nedidelę dėmę ant krašto irgi, bet realiai tai šitas dalykėlis yra uždėtas dėl sektukų, nes kai aš arti krašto, nes aišku, Monika palikusi vat, tiek tik tai vienoj pusėje, kitoj pusėje daugiau, tai arti krašto ir labai kabinasi siūlas man už šitų sektukų, tai aš labai dažnai aš iš tikrųjų naudoju tokius. Reikės iš tikrųjų susiūti, ten galbūt įdėti kokio kitesnio dalyko, kad tiesiog tik tai mažą gabaliuką turėt. Iš to gabalo vat, pačio gal pagaminčiau daugiau tokių visokų, nes tie už tų sektukų labai kabinasi siūlas, nervina mane realiai. Na ir paskui pradeda trūkinėti jisai, tai aš dėl to ir uždėjus, ne vien tik tai dėl to, kad būtų apsauga kažkokia, bet jau realiai man apsaugos reikia, nes antras darbas, kurį sukava. Tai po video aš šitą darbą realiai turiu eiti skalbti, kad nebūtų tos dėmės, nors manyčiau, kad vis tiek po rėmų pasislėptų. Bet jo, sugebėjau jau uždėti. Vat, tai gerai istorija. Pirmiausia, istorija šito darbo. Jisai atrodys, vat štai taip. Labai gražus darbas. Ir istorija yra tokia. Žiūrėjau video Monikos su, ji priedo vadinasi Needle Queen, kaip to Needle Queen embroidery, kažkas tokio, jos nuorodą duosiu tikrai po savo video ir žodžiu, žiūrėjau šios video su visais pradėtukais, jinai ten rodė labai daug ten tų visokių ten startų, kur buvo prisidariusi ir panašiai, tai
Aš pažiūrėjau tą ir šitas darbas realiai iš metų į metus keliauja ir kaip jinai pati sakė, kad jau viskas nebesiuvinėjęs, ten vienais metais sakė nesiuvinėjęs, bet pasiuvinėjus yra kelias dienas. Ir jisai išmežavo ir tų video viršeliuose vadinamuose, ten, nu, kaip sustabdytas kadras, kaip būna, kaip YouTube įsijungia. Tai tuose viršeliuose jisai labai daug figuravo ir visa kita. Ir jinai pasakė taip, kad jinai turbūt, kad nebesiuvinės ar išmes, ar atidės, žodžiu, taip, kad viskas, nebesiuvinės šito darbo. Sakau, žinai ką, sakau, paimk ir atsiųsk man tą darbą ir aš tą, nu, už tave damušiu. Tai taip entuziastingai iš tikrųjų gavosi, kad jinai paėmė ir ten kelių dienų bėgį išsiuntė man tą darbą ir aš jį gavau vidury vasario. Ir pradėjau senėti gal po poros dienų tik tais, bet užtempiau ir pradėjau suvinėti. Taip pat, tai šitą darbą aš suvinėjau Monikai. Ir taipogi turėjau padariusi trumpą video su tuo, kas buvo išsiuvinėta, jeigu rasiu tą foto, aš įdėsiu, bet aš iš tikrųjų, kai įlindau į socialinius tinklus, tai ten buvo šakės, kiek man ten visko ir, žodžiu, ten print screenus dariausi, kai kurių ten darbų, kurių norėčiau ir visa kita, tai aš kai viską iškėliau, tai ir ta nuotrauka dingo kažkur ten. Dar turbūt, kad rašiau aš Facebook'e, bet tiek tos jau. Tai aš darbą gavau, buvo padaryta 17 499. Buvo suglamžytas, bet aš žinau, kad anginai jį siuvinėja su kiusnepais, tai žinau, kad taip bus. Priedo, vat štai čia yra skilutė ir man atrodo, kad jinai yra minėjusi savo video, kad tą skilutę padarė su kiniškais kiusnepais. Tai vat čia yra geriausias pavyzdys, kodėl jų tiesiog nepirkti. Vat. Tai ten tie savadarbiai visokie kiusnepai ir ten tie kiniški realiai gali plėšyti medžiagą labai smarkiai. Tai gerai, kad ten krašte, kur jo nesimatys. Tai vat skilutė yra. Tai nepapasako iš tikrųjų istoriją, vat būtent ten skilutė nekreipdėmėsio, nes ten yra su kiniškų kiusnepų padaryta. Tai vat. Ir žodžiai, jinai man atsintė tokį darbą, kuris yra daugiau nei pusė, 53,9%. Tai jo, buvo kiusnepus jisai, tai buvo toks paglamžytas, aišku, kam ten lyginti ir vėl ten lankstyti ir siūsti į užsienį, tai neverta realiai. Tai aš tą darbą realiai net nelyginus nieko įtempiau į rėmą ir jisai atrodo vat taip kaip rėmė. Tai čia yra Nurge rėmas, kurį gavau iš Turkijos. Aš mokėjau gal 160 eurų. Tai čia yra medinis, bet čia vat būtent plastikas, tai vat labai gerai. Teko truputėlį prasukinėti daugiau, kad būtų įmanoma įtempti. Ir aš visą laiką mėgstu tuos uždėti sektukus ir tempėjus į šono, tai nekreipkite dėmesio, bet šiaip tai realiai įtempė labai gerai. Nu, nereik ten tų šoninių, aš tik tai juos darau vien dėl to, kad dėl paties rėmo. Kartais, nes irgi būna vat taip, va, jisai juda. Tik tai šitas yra šiek tiek geriau, kadangi na, tiesiau įdėjau medžiagą. Vat, tai buvo padaryta maždaug vat taip. Viskas, kas čia aš jau suvinėjau vat būtent šitą vietą. Čia baltų irgi aš suvinėjau. Šitie buteliai jau buvo. Ir šita, negaliu pasakyti iškaba. Kažkoks kaip reklama, žodžiu, šita buvo išsiuvinėta, žodžiu, aš visą čia va apačią padariau. Čia buvo vienas tik tai stulpelis siūlų padarytas kryžiukų, tai aš padariau va čia rudą, viską, kas ruda ir kas viduje, to rudo yra viskas padaryta jau mano. Čia iškėliau šitą irgi viską aš buvau padaryti, nebuvo padaryta iki krašto, buvo realiai va štai tiek. Visa kita čia padariau aš ir vat čia kas langė. Pabandžiau pabūti gerą suvinėtojai ir nepalikinėti vat tokių, bet vienam teko, kadangi nutrūko siūlas. Ir, na, turbūt adata pasitaikė tokia, kad per vidurį suvinėjimą ten tas siūlas nutrūko. Tai vat čia vieną palikau, nes jau buvo tiek trumpas,
kad realiai užkišti nebegalėjau. Kitos pusės nerodysiu, kadangi, na, aš nežinau, galbūt pasikeitė viskas, kaip Monika suvinėja, bet ten, šiaip tai suvinėjama tvarkingai yra, ten tie pusiniai nueita gražiai ir grįžta, nėra taip, kaip mano prieš tai buvęs darbas, kad ten gobelenų dvigubų suvinėjama, tai taip nėra, čia yra gražiai padaryta. Siūlo aš jos neprašiau, tai lygtais niekas ir labai smarkiai nesiskiria, nes, na, kaip žinoma, siūlai tarp partijų gali skirtis truputėlį atspalviai. Tai siūlų neprašiau, nes aš viską turiu, viską suvinėjau ant savo to pagrindinio stovo, kur adatom. Žadėjau video, bet taip ir nepadariau. Bet turiu keletą nuotraukų padariusi. Tai, žodžiu, schema labai labai lengva, galima sakyti. Ir einasi greitai. Tai vat, Monikai, kai parodžiau nuotrauką, kai aš įtempiau, kad vat, pradedu suvinėti, sako, oi, koks gražus darbas, kai taip ištiestas. Iš tikrųjų, darbas yra labai gražus. Tai nėra nei vieno ten BS padaryto, nei vieno to diksniuko nieko. Yra truputėlį skylių. Yra vat čia keli kryžiukai, čia, čia trys, čia gal keturi, penki. Čia kažkur mačiau du praleisti. Nežinau, su kuo tai susiję. Galbūt, kad arba užkišti nenorėta, arba gal siūlo neturėta, nežinau. Negaliu pasakyti, klausiau, bet jinai mane atsakė, nes buvo knygų mugiai. Tai nežinau iš tikrųjų, kas, kame ten buvo problema, bet aš tas visas skyles užkaišysiu ir bandysiu šį mėnesį padaryti šiek tiek bieso. Tai vat planas šitam darbui yra taipogi 4000 kryželių. Ir keliaujam prie to bingo žaidimo. Šitas darbas man tinka keliose vietose bingo žaidime. Tas bingo žaidimas yra grupiai kryžiukų namai. Na, aš realiai daugiau niekur kaip ir nedalyvauju, daugiau ten pasižiūriu kai kur kokią nors grupę ar tai, bet daugiausiai dalyvauju kryžiukų namuose. Ir tai iš tikrųjų net Facebook jau pakankamai retai pasirodžiau paskutinius mėnesius, tai taip, dalyvavimas prasidėjo tik tai vat paskutiniam dienom, kai sugalvojom, kad reikia kažkokį žaidimą. Man parašo Lina. Mes turim administratorių grupės čatą ir Lina parašo, Agne, kaip ten grupiai tylu, gal kokį žaidimą. Galbūt su tom, su lenta, kur kauliukus mėtyti reikėdavo ir ten eini ir ten kažką darai. Aš galvojau, galbūt reikėtų tokį ir ten turėjau ten užduočių kažkokių, bet tą darbą, tą žaidimą vedė Daiva VK grupiai, kur yra Facebook'e grupė, bet suvinėjami iš VK autorinės temas, schemas ir taip toliau. Ten toj grupė, man atrodo, jinai darė žaidimą. Aš paklausiau Daivos, bet kol Daiva man atsakė, aš tiesiog pasiūliau Linai bingo žaidimą. Ir kol Daiva man atsakė, aš jau tiesiog parašiau Daivai irgi, kad o gal bingo žaidimas būtų super ten ir taip toliau. Mačiau kažkuriam video, žinau, kad yra angliškose grupėse, bet realiai aš tos grupės neradau. Aš visur ieškau, galvojau, aš dar sausio mėnesį, kad turbūt, kad tą bingo aš norėčiau jungtis. Ir kažkaip aš neradau tos grupės niekur. Taip man ir nuorodos nebuvo nei po vienu foto ir video, kur ten darė tos panos. Ir aš tos grupės neradau ir, na, ir tiesiog tiek tos. Paskui galvau, kad aš galbūt darysiuosi ruletę savo kažkokią, nes labai prisirišti prie darbų, kad vat būtent toks planas turi būti, nu aš tikrai nenoriu. Žinau, kad reikia, bet labai nenoriu vien dėl to, kad mano darbai man nusibosta. Realiai suvinėti tą patį nusibosta, atsiranda kažkokių sunkumų, pavyzdžiui, kaip ta Dimensions kojinė pradeda rūkinėti siūlas, pradeda mane nervinti, tas rėmas krenta nuo stovo, vėl kas nors tokio ir, žodžiu, tiesiog nervina galiausiai. Ten kelias dienas pasivinėja ir jau viskas nerva ima. Tai ir iš tikrųjų emociškai sunku man suvinėti tą kojinę, nes jinai buvo originali kojinė sudeginta. Ir visa kita, tai aš kažkaip
turiu persijungti kažkur. Realiai negaliu eiti jokias grupės, nei VK, kur nors ar ieškoti, žiūrėti kažkokių schemų, nes tuoj man prasideda, aš noriu naujų darbų kažkokių ir taip toliau, bet aš pasižadėjau savo, kad kažko naujo, ko nepabaigčiau šiais metais, nepradėsiu. Tai mano pabaigtukuose matysit 3 pradėtukus šį mėnesį, bet jie buvo pabaigti ir jie nekeliauja iš mėnesio į mėnesį ir bandysiu taip ir toliau, kad nepradėt kažko, kas keliautų iš mėnesio į mėnesius ir paskui tęstųsi iki kitų metų. Bandysiu suvinėti tai, kas yra. Tai, man šitas darbas labai patiko, todėl, kadangi jisai buvo Monikos jau pradėtas, aš jo neskaičiuoju kaip pradėtuko. Parašiau iš tikrųjų pas save, kad pradėjau suvinėti ten tada ir tada. Vien dėl to, kad dėl statistikos sagoj, kad aš prisiminčiau, kurią dieną iš tikrųjų aš pasiėmiau suvinėti. Tai aš jo pradėtukų ir iš mėnesio į mėnesį keliaujančių savo nevadinsiu, nes tiesiog jau yra progresas, kuris jau daugiau nei pusė buvo padaryta. Ir žodžiu, aš įstengsiu susidaryti kuo greičiau, kadangi Monika pasižadėjo iš tikrųjų padėti man įrėminti Lavender and Lace Angelą mano mamai ir išsiųsti, tai aš noriu kuo greičiau pabaigti, kad galėčiau tą angelą įrėminti. Pasitikiu Monikos skonio, aišku, ir tikiuosi, kad jinai įrėmins tą angelą gražiai ir išsiųs mano mamai. Taip pat. Na ir keliavom prie to bingo. Tai aš atsispausdinau tą lentelę su klaida. Man atrodo, aš ją ištaisius esu. Aš nežinau, ar čia jums gerai matosi, aš pabandysiu pritraukti. Matosi lygtais. Tai vat tokią lentelę aš esu padariusi kovo mėnesį. Lentelę dariau ne pagal savo jokius darbus, o dariau pagal tai, koks yra kalendorius. Tai yra, aš į pagalbą pasitelkiau day.lt, kur yra prie kiekvienos dienos parašyta kokia tai alė šventė. Tai yra, šį mėnesį yra šitojų diena, poezijos diena, man atrodo, buvo knygnešių diena. Tai aišku, bus kažkas susijęs su knygom. Voilà. Darbas. Laisvė vidury reiškia 1000 kryželių, bet kokiam darbe, kokiam norit. Tai pats vidurinis yra 1000 ir pats daugiausiai turintis kryželių skaičių reiškia bus laisvė, siuvinėjim kur norim. Ir toliau aplinkui jau dėlioju. Tai aš pasistengiau padaryti lentelę tokią, kad būtų 700 kryželių kampuose. Tada 600 aplink laisvę. Tada 400 irgi čia aplink laisvę. 300 irgi kryžium eina taip vat. Ir tada 500 visur aplinkui. Tam angliškam žaidime buvo kiekvienas langelis po 1000. Aš pagalvojau, kad tai truputėlį per daug, kadangi tai gaunasi 25 tūkstančiai kryžiukų padaryt, kad užpildyt visą lentelę. Galbūt įmanoma, bet aš nežinau, ar grupėje būtų tiek pajėgių iš tikrųjų išsiuvinėti visą lentelę. Tai bingo skaičiuosiu ne taip, kaip pats elementariausias bingo būtų, kad įstrižainės, kertasi eilutė ir stulpelis ir tada visą lentelę. Aš leidžiu panoms daryti stulpelius, tai yra 5 stulpeliai, yra 5 eilutės, 2 įstrižainės ir tada visą lentelę. Tai užpildžius visą šitą reikalą yra 15 bingo. Nes visą lentelę, jeigu užpildai, aš duodu 3 ekstra. Tai gaunasi 12 įstrižainių eilučių stulpelių ten, 12 visko. Ir tada, jeigu užpildai visą lentelę, duodu už užpildytą lentelę 3 bingo. Tai bingo reiškia, kad kitą mėnesį galima bus pasiuvinėti mažiau, tai reiškia, kad galėsit, galima paprasčiausiai panaudojus vieną ten tą bingo, užtušuoti kažkurį jums visiškai netinkantį langelį. Neskubėkit, iš tikrųjų, kas dalyvauja, dalyvaujančių yra gal 37 panos, tai neskubėkit užtušuoti ir naudoti bingo, nes galbūt atrasit kažką per mėnesį. Bet ir
Štai tokia lentelė su tiek užduočių. Tai, va, pavyzdžiui, buvo labai daug tokių su paukščiai susijusių irgi švenčių. 40 paukščių diena, paskui gandro diena, buvo pempės diena, kažkas dar buvo. Pavasario šauklio diena, pavasario šauklys, tai irgi kažkas susijęs su paukščiais, aš kiek prisimenu. Tai, žodžiu, DLT ten galima paimti, pasiskaityti, tarkim, ten kiekvieną dieną ten tą kalendorių, ten rasit kažkokią šventę, ant jos paspaudus, ten toliau informacijos kažkokios galima gauti. Tai aš informacijos daug neskaičiau, realiai tik tai tas dienas pasižiūrėjau, nes man reikėtų perskaityti 31 dieną. Nu, švenčių kiekvieną dieną ten nebuvo, bet vis tiek, nu, ten 31 dieną perskaityti ir dar sugalvoti tas užduotis ir ten viską suskelbti, padaryti korteles. Korteles dariau nuolat, nes aš turiu flešiuką, kuris prisijungia prie telefono. Tai tam flešiukė yra tas šablonas tos kortelės, žodžiu. Dirbau išsijuosusi kelias dienas, padariau tas korteles panoms ir tos kortelės ten keliaus per visą tą žaidimą. Vat, ir bandysim suvinėti. Taigi, naujausiai pradėtas darbas, pavyzdžiui, 700. Tai realiai šitas darbas buvo pradėtas ne mano ir tai buvo pradėtas jau seniai, prieš 6 metus. Bet aš jį siuvinėju ir tai mano pats naujausias pradėtas, galima sakyti, siuvinėti šitas darbas vasario mėnesį, vasario 18, jeigu neklystu. Ir šitą darbą aš galiu imti kaip naujausią. Tai vat viena užduotis yra padaryta. Nu, kaip nepadaryta, bet atitinka. Toliau yra su knygom, kadangi, sakiau, yra 3 šventės su knygom, tai yra 500 kryželių su knygom. Knygos pavadinime yra books. Puikiai. Toliau, kas dizainas, kuris yra magiškas arba kažkas jame yra susijęs su magija. Aš tiksliai nesidomėjau apie šitą Black Books, ką jisai reiškia. Man toks jausmas vos ne, kad iš Harry Potterio kažkas būtų. Tai realiai turbūt, kad kažkas kito čia. Daugiau aš nesidomėjau, aš kažkaip neatgaminu, kuris tai ir kaip buvo matomas. Todėl nežinau, bet tas Black Books, aš manyčiau, kažkas irgi su magija susiję. Tuo labiau, kad užrašai yra tokie, tu jau, aš pasimsiu planšetę, ir prilipom kažkoks popierius prie planšetės. Mėnesinė ataskaita prilipo. Tai yra, pavyzdžiui, Closed Forever išbraukta ir Christmas. Nu, toks atrodo, lyg būtų burtų knygynas. Tai aš iš tikrųjų turėsiu pasidomėti daugiau apie šitą darbą. Ir papasakosiu jum daugiau kitam video arba video interpuose, kuriuos darysiu kitą mėnesį su bingo žaidimu. Bet aš manyčiau, kad tikrai nemažai galėčiau pritaikyti šito darbo į bingo žaidime. Vat, tai 500, 700, turbūt, kad šitame mažiausiai ir likė iki pabaigos. Nes aš kiek pažiūrėjau, tai čia yra 66,6%. Ir turbūt, kad taip ir bus, kad mažiausiai likė iki pabaigos būtent šitam darbe. Taip, taip ir yra. Tai, žodžiu, aš turiu kur pasiuvinėti ir ką užpildyti. Tai reiškia, kad šį mėnesį taipogi aš turiu planą padaryti 4000, bet gali būt, kad pavyks padaryti ir daugiau, nes jeigu man kažkokios užduoties nebus ir kažką aš turėsiu suvinėti, kad nu, neturiu ar ten kažkokių paukščių, kažkokių, vat, nežinau, aš tikrai neprisimenu, bet man atrodo, kad gal aš ir turiu kažką su paukščiais. Turiu su paukščiais, turiu kalėdinę kojinę su paukščiais. Bet aš jeigu nenorėsiu tos kalėdinės kojinės siuvinėti su paukščiais, aš galiu drąsiai siuvinėti šitą darbą, dvigubą normą, nes tai yra 500 kryželių apie tai su tuos paukščius, tai aš galiu daryti 1000 kryželių šitam darbe ir štai man pradeda judėti. Tai vat šiek tiek apie bingo, apie patį bingo aš papasakosiu dar plačiau kituose video, kadangi
Turėsiu filmuoti daug dažniau, nes tie bingo ir užduotys ir kur aš jas naudau, kokiam darbe, tiesiog pasimirš per mėnesį. Viską žymėtis, rašytis, tai jeigu aš pradėsiu viską rašytis ir žymėtis, tai realiai nebus kada suvinėti. Tai ir tai aš turiu labai daug visokio rašymo visur ir mėnesio gale aš tiesiog užsiimu popierizmu. Bandau vidury mėnesio irgi, jei kažką padarau, užrašinėti. Taigi, Black Books, aš kadangi jį gavau, aš tiesiog įrašiau savo tikslą 4000 ir aš įvykdžiau. Tai aš padariau 4142 kryželius ir dabar šiuo metu yra 66.66%. Tai yra 4,6. Kiek man likę išsiuvinėti kryželiais? Kryželiais, pačiais kryželiais yra 7293. Tačiau yra labai daug backstitch, yra 384 tie ketvirtainiai. Tie ketvirtainiai bus viršų prie užrašo books, black books. Ir yra prancūziški mazgeliai, French knots. Tai vat knots yra 234. Tai juos reikės daryti vėliausiai. Tai bandysiu šį mėnesį padaryti šiek tiek backstitch'o, nes tai yra 6000 viso. Nežinau, kaip skaičiuojama ten tiek, dalinama gal pusiau, aš sakyčiau. Ar iš vis mažiau, nes 6000 backstitch'o, 7000 su viršum kryžiukų, o viso liko 10800. Tai aš manyčiau, kad tai ir dalina pusiau, kaip backstitch'ą, kaip ir pusinius. Pusinių skaičių dalina pusiau ir verčia į kryžiukų sagą. Aš manyčiau taip. Tai vat, štai toks. Tai bandysiu užpildyti visas skyles. Jisai dalyvauja KPK, tai KPK aš jau galiu atsiskaityti, dar neatsiskaičiau, čia nieko užviniot nereikia, tai iki penktos dienos, kovo penktos dienos aš dar galiu suvinėti, reiškia, dar ir kovo ketvirtą aš galiu suvinėti, penktą jau keisis mėnuo. Ir kitą mėnesį berods 3000 yra, tai man bet kuriuo atveju reikia padaryti tikrai daugiau nei 3000, geriausiu atveju aš noriu daryti 4000, o jei pavyks, tai darysiu dar daugiau. Na, ir daugiau nei pusvalandį aš kalbu apie du darbelius. Na, aišku, paminėjau ir žaidimą, bet toliau keliaujam prie pabaigtukų. Tuose pabaigtukuose bus kartu parodomi ir pirkiniai. Pirkinių buvo nedaug. Dar sausio mėnesį aš esu užsakiusi iš kasą čianiną dalykėlių, bet jie taip ir netėjo. Tai teks palaukti tų pirkinių kituose video. Bet, o iš mano palėpės atėjo ir papasakosiu plačiau prie pabaigtukų. Tad keliaujame prie pabaigtukų. O aš darau trumpą pertraukėlę. Na ir keliaujame toliau su mano pabaigtukais. Aš jų turiu 4 šį mėnesį. Ir pradėsiu aš jums rodyti nuo to, kaip kuriuos pabaigiau pirmiausiai, ar kaip pradėjau, žodžiu, viską paaiškinsiu vėliau. Ir, žodžiu, pirmasis mano pabaigtukas šį mėnesį buvo būtent šis Mereška She Sleeps. Kodas yra K-185. Tai dizainas yra realiai, kaip ir prasidėjo jie ten Ukrainoj, bet buvo perkelta į Lenkiją. Tai aš dabar nežinau čia, ar į Lenkiją dizaineriai įsikrausti, ar visa firma įsikrausti, ar kaip, bet žodžiu, aš pasirašiau su Ukraina per brūkšnelį Lenkiją. Bet pradėjau šį darbą aš 2022 metais, kažkodėl aš pasirašiau 23 iš karto reikia ištaisyti, nes čia yra klaida. Ištaisom klaidą. Pradėjusi su gegužės 11 dieną. Kodėl aš sakau datą, kadangi aš tvarkiausi savo pabaigtukus ir nuo 2015 iki 2019 viskas tvarkoj, o vat 20-ais ir 21-ais realiai aš neturiu jokių sąrašų. Kažkur kažkokie ten pildytos formos yra, kažkur kažką atgaminsiu, bet
sutvarkyti tuos paveiktukus 20 ir 21 metų bus man didelė problema. Taipogi 22 metų su pabaigtukų datom taipogi bus problema, kadangi aš tiesiog nustojau fotkinti ir dėti į Facebook'us visokius, kažkodėl, nežinau kodėl. Tai man teko žiūrėti video savo ir ne vieną video iš tikrųjų. Ir aš pastebėjau, kad aš neturėjau pasirašiusi taipogi ir video, kad ar pasakiusi, kada pradedu, kada baigiu. Tai bus šiek tiek statistikos, jeigu jums nelabai įdomu, tai tiesiog pažiūrėkite į darbą. Bet turiu pasakyti datas. Tai pradžia buvo 11 gegužės, baigta buvo šių metų, 23 metų, vasario 7. Vat, 22 metais aš jį pradėjau Monikos organizuojame sau Instagram'e, suvinėjame raišką, ten buvo keli mėnesiai lygtais. Ta sal, aš kaip visą laiką iš pradžių dalyvauju labai intensyviai, paskui jau kažkur kažką atidedu. Pernai metai man buvo labai sunku susivinėjimo, aš kažką vėl kaip visą laiką visur prisirašau, o paskui baigėsi mano visas suvinėjimas ir realiai net užmetu iš visų suvinėjimą kažkodėl. Tai tokio prisirišimo prie vieno darbo aš jau, kaip sakiau, kad nedalyvausiu jokiuose projektuose, kur reikia būtent tik vieną darbą pririšti ir viskas. Todėl bingo žaidimas man tinka, nes aš ten galiu realiai visus savo pradėtukus naudoti būtent tam žaidimui. Arba kurį labiausiai noriu dabar suvinėti, tiesiog suvinėti dvigubas normas. Tai labai gerai tas žaidimas man bus, nes nepririštas vienas darbas tiesiog. Pavyzdžiui, aš organizavau Lucas Saul, bet aš jo realiai neseku visiškai. Aš tiesiog panoms įdedu tas nuotraukėlės, kada atsiskaitimo datos ir pasižiūriu iš tikrųjų, kaip jos suvinėja, ar ten jos labai suvinėja gražiai, ar ten kaip. Ir žodžiu, pasižiūriu, bet ten joms leidžiu pačioms ten tą normą padaryti, kas 2 savaitės, ten gal 1000 kryželių, ir leidžiu joms pačioms dalyvauti tokiam. Tai aš sudedu, primenu, kad ten yra atsiskaitimas ir tiek. Bet tai šitas darbas jau man nebedalyvauja niekur, nes jisai yra baigtas. Jisai buvo KPK, kadangi aš jį norėjau daugiau pajudinti ir norėjau pabaigti, tai aš jį prirašiau prie kryželis po kryželio grupiai. Aš daugiausiai dalyvauju tik kryžiukų namuose, tai mano visi projektai, kuriuos kalbu, tai yra būtent toj grupiai. Tai KPK aš jį ir pabaigiau. Dar KPK atsiskaičiau praeito mėnesio ir šiam mėnesiu buvo likę ten gal 1000 tik kryželių, tai aš jį pabaigiau ir prijungiau naują darbą būtent tą Monikos knygas. Tai vat Monikos knygas aš noriu, kadangi greičiau pabaigti, tai jos dalyvauja 2 projektuose. Jos dalyvauja KPK ir dalyvaus bingo žaidime, kadangi, na, yra užduočių atitikimas. Bet ką aš esu pasirašiusi apie šį darbą, tai iš viso yra beveik 28 tūkstančiai. Jau ten tiksliai tų kryžiukų aš jums daug neminėsiu, tai žodžiu yra beveik 28 tūkstančiai kryželiais. Pilnų kryželių yra 25 tūkstančiai su kapeikom. Pusinių buvo 1417. Backstitch'o buvo 3800 su kapeikom. Tai backstitch'o buvo tikrai daug, bet palyginus, kaip aš tikėjausi, tai nebuvo taip daug užpildyta. Realiai matosi viskas, detalės yra išskirtos, darbas pats yra labai labai gražus ir visos tos detalės man labiau patinka, nei kad ten būtų high-end, bet buvo gan sunku suvinėti ne patį backstitch, o vat šitas visas uogas. Nu, tos uogos yra užmušančios iš tikrųjų. Atrodo ten kelios spalvos, bet ten ir blendai, ir po vieną va čia kryžiuką kažkur visi dėta. Ir, žodžiu, atrodo mažytės, jų nedaug, bet vien dėl jų buvo labai sunku suvinėti.
Visa kita tiesiog ėjo plotais. Na, čia šiek tiek daugiau padaryta, aš čia kažkur buvau padarius klaidą irgi neardžiau, nes labai panašu buvo. Žodžiu, net nematyti ir aš žinau, kad yra kažkokia klaida, bet irgi daug dėmesio nekreipiu, nes, na, ta gėlė yra gėlė. Svarbiausia, veidę nepadaryti, nesumaišyti kažkokių spalvų. Per kamerą aš matau, kad daug, kaip pasakyt, daug labiau susilieja viskas į vieną visumą. Ta prasme, ir veidas nėra ten tų plėmų kažkokių, ir gėlė atrodo tokia, na, gėlės atrodo tokios kaip gėlės gražios. Pačiam darbe nepasakyčiau, čia kažkoks, realiai kaip ne per kamerą, čia kažkoks daugiau plėmas yra. Čia nosis kažkas irgi keisto yra, nežinau, ten gal aš padariau klaidą, ar tiesiog su originalu nežiūrėjau ir sagoj klaidą, bet iš tikrųjų aš per daug dėmesio į tai nekreipiu, nes jau aš neardysiu nei ką, lieka kaip lieka. Pats backstitch'as blakstienose, galvojau, bus, oi, ten tiek daug primalta to backstitch'o, buvo tiesiog vienu ypu. Kelios minutės ir tas backstitch'as padarytas. Stengiausi backstitch'ą daryti siuvinėdama, tai buvo keletas siūlų, kad kabodavo nuolat. Tai padarau čia kažkokią dalį ir perkeliu lankelį, nes siuvinėjau su lankeliu. Tai su pačiu didžiausiu, bet vis tiek netilpo jisai. Jau ten realiai prie tų kraštų kažkaip jau buvo sunkiau siuvinėti, todėl aš jį perkeldavau. Tai taip, tai vėl kaip, žodžiu, siuvinėjau lankeliu, galiausiai užsidėjau ant rėmo. Gavau nurgė rėmą ir užsidėjau ant to rėmo ir per 2 dienas gal pavaigiau. Bet apie medžiagą. Medžiaga 32 kanto liureksas, opulisen dar kitaip jį vadina, linas, belfastas. Ir iš tikrųjų prie šviesos labai gražiai tas persimuša per tuos kryžiukus tas blizgėjimas ir jos veidas realiai labai, labai blizga. Aš nežinau, ar jį matosi kažkiek. Galbūt ir matosi ta medžiaga blizganti, bet ir per patį siuvinį matyt iš tikrųjų tas blizgesys. Tai manyčiau, kad Dimensions žieminį vieną ar kitą aš siuvinėsiu su šia blizgė, ant šios blizgios medžiagos. Bet dėl šviesos, dėl to, kai siuvinėji ir tokio metaliko, yra, galima sakyti, metaliko siūlo yra pačioj medžiagoj, tai siūlas labai triuša. Labai sunku buvo pataikyti į skilutes, kažkodėl vis, ar čia linas toks, ar kaip, bet vis pataikydavau į patį medžiagos siūlą. Ir skaičiuot man buvo labai sunku. Kažkoks toks linas buvo, čia yra Belfastas, Weigert medžiaga, bet kažkoks keistas. Ir nuo šviesos tas blizgėjimas, nes jinai realiai, aš kaip dabar žiūriu į patį, ne per kamerą, patį darbą, tai jinai visa blizganti yra. Tai nuo šviesos tas blizgėjimas truputėlį atsimuša ir aš kadangi turiu problemą migreną ir migrenos priepolius, ne tie paprasti migrenos skausmai galvos, bet priepoliai, kur realiai nuo kažkokių dirgiklių man užeina labai smarkus galvos skausmas iki žodžiu atgulimo ten keliom valandom. Tai būna kam tęsiasi ir ten 2-3 paras, bet man realiai keliom valandom tenka atgult, tai šitas darbas tikrai man buvo galvos skausmas vien dėl to, kad medžiaga tokia. Bet dėl to tikrai neatsisakysiu medžiagos, aš jos dar turiu porą gabaliukų, tai greičiausiai Dimensions kažkokį žieminį vieną ar kitą aš būtent imsiu, nu, kuris ant baltos medžiagos, aišku, siuvinėti ant šito lino. Tai vat, ką aš dar esu pasirašius prie šito? Esu pasirašęs, kad pavyzdžiui suvinėdama naujam nurgerėjame, viskas super, jei išeis dar rinkinių iš šios serijos paveikslų, būtinai pirksiu. Tai yra ten, iš kur jinai
She's Awake yra parašyta, ten toks irgi. Žinau, kad Heaven and Earth dizainai ten turi keletą jų apvalių ten ir su kolibriu kažkokio ten yra ir šiaip su gėlėm. Tai pasirašysiu esu, kad jei išeisi šios serijos, būtinai pirksiu, bet būtinai lauksiu, kada pasirodys sagos failiukas. Tai dėl tos pačios problemos, kuri iškilo man, kai aš parašiau Marešką paklausti dėl saulėgražų, kiek yra kryžiukais. Iš pradžių, aišku, paprašiau XSD failo, bet paskui paaiškino, jeigu jūs negalite, aš suprantu ir taip toliau. Žodžiu, aš tik tai noriu statistikai savo ten, kiek yra kryžiukų, kiek yra backstitch ir taip toliau, tik tai tų skaičių. Ir jie man atrašė, kad tai su piratavimu susiję, tai aš tiesiog smarkiai užpykau. Tai va, suvinėsiu šitą seriją, jeigu jos pasirodys daugiau, tik tai tuo atveju, jeigu atsiras sagos failiukai. Vat, tai su sagos failais aš tikrai galėčiau suvinėti ir norėčiau, bet kol kas dar nepasirodė, nors iš tikrųjų aš labai ir neseku paskutiniu metu naujų dizainų. Tai aš tik tai dažniausiai papaustinu grupėj ten ir viskas peradresuoju ten tas naujienas į grupę ir tiek. Tai vat, tai jeigu atsiras, šaukit, rėkit, rašykit, komentuokit visur, kur tik tai galit, Agnė, žiūrėk, yra vat, būtent naujas dizainas. Tai taip, tikrai suniesiu. O šiaip mėra, aš turiu dar du, vienas pradėtas, kitas dar tik tai rinkinys. Tai kadangi turiu saga failus, tai aš tada būtinai juos ir suniesiu tik tai dėl to, kad yra saga failai, o jau saulėgražas teks pabaigti taip. Tai jeigu atsiras saulėgražų XSD failiukas, irgi šaukit rėkit, nes aš norėčiau visai turėti dėl statistikos. Tai va, tai čia dar yra ant seno aprašymas, ant senos formos. Ir aš pakeičiau formą šį mėnesį. Tai mano visi kiti pradėtukai bus būtent su nauja forma. Ir pradėtukai ir pabaigtukai. Tai viską atsispausdinau naujai ir kad man nenutiktų taip, kaip su 20-ais ir 21-ais metais, kad aš turėčiau viską gražiai susidėjusi, kada ką pabaigiau, nes, na, paskutinį metu dėdu chronologinę tvarką pabaigtukus, tai būtent, ta prasme, pabaigtukas aš į sąrašą tą pabaigtukų. Tai vat, tai aš tą turiu ir rašausi, nes tikrai sunku buvo atsirinkti ir turėjau žiūrėti savo video, todėl aš būtent tas irgi sakau. Toliau, gal pradėsiu nuo to, kad tai nebus mano antras pabaigtas darbas, bet bus pradėtas šį mėnesį darbas. Tai vat štai toks gražuolis. Aš pabandysiu pritraukti, kad man nereikėtų kilnoti jo. Va taip. Štai toks gražuolis, tai yra gnomas iš Mia X Stitch, jisai yra nepabaigtas, galiu parodyti, jisai yra nepabaigtas iki galo. Tai šiame dizaine buvo du gnomiukai ir aš planšetę dabar įjungiu, nes jinai man, kai aš daug kalbu, jinai paima ir išsijungia ekranas. Tai yra du, va štai tokie gnomiukai. Tai yra vienaragiai gnomiukai. Jo, vienaragiai ir berniukas išsiuvinėtas, mergytė dar laukia. Mano dukrai jisai nepatiko. Man nesvarbu, nes aš paimsiu ir turėsiu savo. Ir nepavaigtas iki galo. Šiaip visas siuvinėjimas, visas backstitch ir yra iškirptas jau. Realiai iškirpau vakar, nes vakar aš jį ir pabaigiau. Tai iki galo neužklijuota niekas vien dėl to, kad aš laukiu iškasi čianiną ten tų padėkliukų. Aš esu vieną užsisakiusi iš mano palėpės, kai jie dar prekiavo MP studijos visokiais ten dirbiniais, man atrodo, dar ir dabar yra kažkas išlikučių. Bet aš norėjau tiesiog didesnio kiekio ir nuėjau į kasą čianiną. Ir pasirodo, italai neturi jokių problemų prekiauti rusišką produkciją, todėl aš nusipirkau iš jų. Ir nusipirkau gal 25 tuos visus padėkliukus, nes šitų gnomų yra iš tikrųjų labai daug. Yra Larcovo, daro, yra Mija, yra
dariusi ir Svetlana Sičkar, bet man jie negražus. Na, gal ir gražus, bet jie tokie nelabai tiktų ant plastiko. Galbūt jie daugiau tiktų ant medžiagos suvinėti. Tai vat tie. Ir tų gnomų yra daugiau ir taipogi aš turiu Ignatievos keletą schemų, kur yra tokie ir besmegeniai ten su tom kojytėm ant vielų ir yra angeliukai visokie ten, gėlytė angeliukai ten tokie, žodžiu, tikrai plastiko tų schemų aš turiu per akis. Jų tikrai man reikės, aš jų norėsiu. Ir kadangi besuvinėjant šį darbą, aš užsakiau viską berods kaip tik po vaiko gimtadienio lygtais. Kažkas tokio, kad aš besuvinėdama šitą darbą supratau, kad jisai yra žiauriai didelis. Tai aš tikslaus dydžio nepasakysiu, bet pagal tai, kas sagoje parašyta, kadangi tai du gnomai vienoj sagos tam, tai aš galiu pasakyti tik tiek, kad yra 14 cm parašyta, bet čia pagal sagos skaičiavimą. Tai, na, kaip atrodo paveiktas, tai jisai atrodo vat štai taip, ten po vieną tik tai grįžiuką, eilutę tik tai grinai, skirtumas į aukštį. Tai galima sakyti 14 cm, galbūt tai yra šiek tiek mažesnis nei 14, bet aš neturiu kuo dabar išmatuoti ir ai, nematuosiu tik tos. Ir yra 24 cm iš vis į plotį, vat taip, va ne? Tai galiu pasakyti, kad bus 12 čia greičiausiai, tai 12 ir 14. Na, tai jisai iš tikrųjų yra labai didelis. Aš jeigu dabar atitolinsiu truputėlį ir paimsiu į ranką, kad matytųsi pagal tai, kas rankoj, tai, vat, nu visas delnas, realiai. Ir galiu pasakyti tiek, kad nu ant eglutės aš jo nekabinsiu. Magnetas, nu jau ryškiai per didelis. Nes aš turiu, pavyzdžiui, du išsvinėjusi iš aptycos magnetus, ane, ir jau aš galvau, kad jie jau dideli ir galbūt ant šaldytuvo per dideli. Tai, nu, ta vodka galbūt, veryga nepyk. Žodžiu, vodka galbūt būtų irgi per didelė. Nu, bet palyginus tuo gnomu, tai realiai čia du magnetukai, va šitie. Ir tai mažesni du sudėjus negu tas gnomas. Tai jau nei magnetukas ant šaldytuvo netinka, nei kas. Todėl aš nusprendžiau, kad man būtų gerai tie stovai. Nu, stoveliai tokie. Jie eina taip, kaip, na, kaip ir, vat, pavyzdžiui, šitas iš Wonderland Crafts, nu, valšabinė strana buvusi. Tai, vat, būtent kaip šitie, vat, yra, ne? Čia kaip tik, nu, kitą pabaigtuką rodau. Tai, vat, būtent tuos tokio tipo. Tai aš juos naudosiu. Ten eina toks pagaliukas ir tą pagaliuką įstatyti reikia į tą dėkliuką. Žodžiu, aš galiu netgi nusipirkti ten, kai būna tie ledų pagaliukai, juos galbūt naudoti ir tiesiog turėti tik tai vieną tą padėklą ir juos keitaliotą, ne, ten pasigaminti tų tokių jau, kad galėčiau įkišti būtent tarp filco, nes taip tarp filco tą pagaliuką čia įkišę, va čia palieki tik tai tą vietą, kur kišti į skilutę ant to padėkliuko, ne, na ir tiesiog keitinėti, bet o kam keitinėti, jeigu aš turiu įsuvinėjusi kažką ir aš noriu viską matyti. Pas mane yra tokia netgi kaip lentyna, kaip spintelė, ant jos mano dauguma tų visų išsuvinėtų iš valšabinės strana yra sudėti ten ir galiu parodyti. Na, aš ne visus parodysiu, bet pavyzdžiui, yra fruzelok, arkliukas, yra, vat, kaktusai, vat taip, nu, taip viskas ir sudėliota yra, vat, trys kaktusai pas mane, tai dabar ketvirtas bus, vat, trys kaktusai yra, taip sudėlioti stovi, vat, tokie padėkliukai yra, vat, štai šis
arbatinis, kuris beje baigtas 20 metais ir pasirodo, aš niekur nesu užsirašęs, tai aš kiek prisimenu, buvo kažkoks žaidimas grupiai. Ir nuo iš to žaidimo aš ten kaip nors išsitrauksiu visus savo pavaigtukus ten būtent kelių mėnesių. Žodžiu, ir taip stovės paprasčiausiai viskas kaip kaip parodoj. Rinks dulkės, aišku, bet žodžiu, kažką turėsiu daryti su juo, nes jisai yra ryškiai per didelis. Tai kalbam dabar apie pačią statistiką. Pradėjau aš per vaiko gimtadienį. Diena buvo labai smarkiai užimta ir mes ten daug visko žaidėm ir visko ten darėm ir važiavom į žaidimų kambarius ir visą kitą. Ir iš tikrųjų buvo visa diena užimta, paskui dar galiausiai kelios panos liko ir viena ten iš vis nakvojo. Tai man buvo ne iki siuvinėjimo ten tų pačių didžiausių darbų, nes... Na, tai nuolat kelkis, ten, tai jos to nori, tai jie no nori, tai ten duok mums, buvo ir suvinėjimo užsinorėję, bet jos nori daugiau suvinėjimo ten tom žvineliais ir karoliukais ten tas sagės daryti. Aš kažkada joms esu pabaigusi, jos pradėjo, bet aš joms pabaigiau galiausiai drugelius, jos gaminosi drugelius. Tai vat, tai jos tai to nori, tai to nori, žodžiu, ten... nuolat keltis. Tai aš pradėjau šį gnomą. Laikai rankose, siuvinėjai. Siuvinėjau realiai iš viso beveik lapo. Ten kažką aš buvau siuvinėjus anksčiau. Tai, nu, nepilnas lapas, matosi, kad kvadratas toks. Ne? Tai, vat. Vat štai šitaip. Vat. Tai aš siuvinėjau taip ant viso lapo pasijėmus, nežinau tiksliai, kiek reikės man ten iškirpti, tai ir aš nenorėjau kirpti, nes man bet čia dar galima kažką siuvinėti ir dar aš esu pasilikusi šiek tiek to plastiko, nes yra tokių dalykų, kur aš siuvinėsiu mažiukus, ta prasme reikės ten kažkokią ruogą ar ten... kažkas tokio, žodžiu, svinė tokie mažiukai, tai aš plastiką taupau, nes jisai yra labai brangus ir galiu pasakyti tiek, kad man realiai netgi sunku jį kur nors įsigyti. Galiu, kaip, aš per eBay pirkau, tai gavosi šiek tiek pigiau su visu siuntimu ir mokesčiais, netgi plus mokesčiai, kadangi pirkau iš Anglijos, tai mes dabar turim mokėti mokesčius iš Anglijos perankant vien dėl to, kad Anglija nėra Europos Sąjungoj, tai jie iš karto mokesčius skaičiuoja eBay ir aš pirkdama ten sumokėjau mažiau, nei kad aš būčiau pirkusi iš lietuviškos parduotuvės. Tuo labiau, kad lietuviška parduotuvė dar ir siuntimo kaina ir visa kita, tai man gavosi pigiau ir aš pirkau labai didelį kiekį. O lietuviškose parduotuvėse kažkodėl nėra to kiekio. Pirkau iš karto didelį kiekį ir aš turiu, bet aš daugiau kaip ir negalvoju pirkti. Kol nesinaudosiu, tai turiu labai daug. Iš tikrųjų toks, nu, taip jau gerai tų lapų yra. Yra dar rinkinių su tais plastikais, kur plastikas pats įeina. Tai aš turiu kur išsiplėsiu visais tais gnomais ir visokiais kitokiais. Tai vat Ignatjevos schema man labai patiko. Yra vat štai tokia ir čia, matot, yra toksai inkiliukas, ane? Ir jisai yra tikrai nedidelis. Tai aš tą inkiliuką drąsiai galiu suvinėti ant likučio vat štai čia, ane? Tai inkiliukai, gali būti du inkiliukai, paskui yra ten kitokia schema... drugelį, man atrodo. Irgi iš Ignatjevos su mėlynėm, tai vat štai du drugeliai. Tai aš vat būtent tuos drugelius ar kažką ne tai, kad iškelt į viršų kažkur siuvinėti, bet ant tokių vat likučių galiu drąsiai siuvinėti. Ir nereiks man atskirai kažkokio lapo imti ar gadinti vietos. Nes plastikas realiai na ir toks apibrangis ir jo, nu, paskutiniu metu labai yra sunku gauti kažkodėl, jo nuolat visur išparduota, jo beveik niekur nėra. Taipogi, keletą milhill turiu, kuriuos norėčiau suvinėti, na, aš ten tik tai schemas tokias nedidelės turiu, tai irgi galvoju,
galbūt ne ant popieriaus to suvinėt, o tiesiog ant plastiko, kodėl ne, irgi. Tai vat, kalbam toliau apie tuos gnomus, ne? Tai vat, tie gnomai pradėti per vaiko gimtadienį ir baigti vakar, 28 vasario. Suvinėjau viso 4 dienas, bet galiu pasakyti, kad suvinėjau 3 tik tai. Nes, kaip saga, skaičiuoja po vidurnakčio naują jau dieną. Tai aš realiai pusvalandį pasėdėjau ir padariau visą backstitching jo ir tiesiog iškirpau. Tai suvinėjau aš ant lankelio, vat su tokiu tiuliu. Ne, matosi, vat štai taip. Tiesiog prisiuvau tą plastiką ir taip suvinėjau. Iš pradžių pradėjau tik tai rankose tą pirmą dieną. Paskui prisiuvau ir suvinėjau taip. Tai dviem rankom suvinėjant buvo lengviau. Priedo dėl tiulio buvo daug lengviau užkišti visus tuos siūlus už kryžiukų. Tai buvo daug lengviau. Ir dabar aš pagalvojau, ar man vertėjo būtent užsisakyti kai ką iš Valšarnės strana, nu, Wonderland Crafts dabar. Iš vis, ar man vertėjo užsisakyti, nes, na, aš dar neišbandžiau, bet, pavyzdžiui, šitie gnomai yra labai dideli ir per dideli. Būtent suvinėti tuos rėmeliuose, kuriuos užsisakiau. Na, nežinau, bus matyti. Iš tikrųjų, dar neišbandžiau ir būtų proga išbandyti ir suvinėti mergytę gnome ant tų rėmelių. Ir tie rėmeliai, kadangi jie yra gan tokie stori, pakankamai stori, kad jie būtų galima įdėti ir laikytųsi kuriam nors iš mano rėmų. Ne rėmų, o stovų iš tikrųjų. Tai nurgės tovą turiu LBC pasilok, tai jie gali būti naudojami, ten galima būtų juos dėti. Tai vat štai tokie rėmeliai, tai čia mano jau pirkiniai, štai tokie rėmeliai, čia aš sudėjusi su du, mažesnis ir didesnis, jie tiesiog vat taip gali įsistatyti, ne? Nu, aš su jais taip nesuvinėčiau iš tikrųjų, nes būtų gan sunku išlaikyti vieno vietoj. Bet šitie rėmeliai iš tikrųjų jie va taip išsiskleidžia. Ir jeigu pastebėsite, tai mano gnomas yra didesnis nei kad šis rėmelis. Nedaug, bet didesnis. Tai man būtų labai sunku daryti ten tuos viršutinius ir čia va tuos kryžiukus apačioj. Aišku, galima ten tą plastiką paslinkti ir panašiai. Tai galima, įmanoma išsivinėti. Bet nežinau, bus matyti. Tai va šitie rėmeliai yra su magnetais. Kodėl aš juos rekomenduočiau? Rekomenduočiau vien dėl to, kad, pavyzdžiui, aš pastebėjau, kad suvinėjant Milhill popierius minkštėja. Tai plastikas neminkštėja, jį įmanoma suvinėti. Na ir jis nepasakyčiau, jis niekur nejuda, ne? Plastiko tempt kaip medžiagos tikrai nereikia. Jisai ir taip yra plastikas, bet ar bus patogu, nežinau. Man vien dėl to, kad užkišti lengviau yra su tiuliu suvinėjant, gali būti taip, kad aš tiesiog ir liksiu prie suvinėjimo su tiuliu, arba tiesiog tiulį dėsiu būtent į šitus rėmelius kartu su plastiku. Tai vat dėl to tiulio tai yra didelis klaustukas, nes iš tikrųjų palengvino darbą. Aš kai pradėjau suvinėti, pradėjau 5 vasario, ir kur mano dabar tas lapas? Nu, vat, praganiau. Pradėjau 5 vasario ir suvinėjau 289 kryžiukus ir buvo labai labai sunku užkišinėti, kadangi aš suvinėjau 26 numerio adatom, jos pakankamai buvo bukos, todėl kartais man teko tiesiog išverti adatą, išimti adatą, verti 28 numerio adatą ir tada užkišinėti, tai dvigubas darbas ir tiesiog nenorėjau, bet kai pradėjau ant tiulio suvinėti 26 numerio, jeigu kokia nors truputėlį smailesnė adata buvo, buvo suvinėti ir užkišinėti idealu. Tai vat tokie du rėmeliai pas mane atsirado iš tų naujienų ir aš užsakiau iš pačios Valšarnės strana dar kelis, nes realiai
dvigubą kainą mano palėpiai, nei kad pačia... O, ir nukrito. Pačiam Wonderland Crafts ir aš kadangi iš ten galiu užsisakyti, aišku, ten kainuos, man mokesčiai bus ir visa kita, ir siuntimas, bet man siuntimas kainuoja ir iš mano palėpės, tai gausis vis tiek pigiau ir aš iš ten užsakinėjau. Nes aš kai užsakiau iš tuos rėmus, rodė, kad yra mano palėpėjų sandėlyje, o iš tikrųjų dar nebuvo. Tai... Man čia klaustukas truputėlį iškilo, kodėl pardavinėjimas oras, kaip ir labai daug parduotuvių Lietuvoje realiai yra pardavinėjimas oras. Vat įdėjau nutraukytę, parašiau, kad yra sandėliai, žodžiu, ir paskui laukiu, kada gausiu ir tada tik išsiųsiu. Tai jo, kažkas tokio. Žodžiu, ir tą gnomą aš suvinėjau 4, nors iš tikrųjų galėčiau sakyti, kad 3 dienas ir baigiau 28 vasario. Darydama tik tai biesą, tai vat bieso buvo 558 kryželiai padaryti būtent per tą dieną, tai dar spėjau kažkiek subiesinti naktį. Čia buvo gavusi po vidurnakčio jau, tai dėl to ir yra parašyta ta diena. Tai vat pradėtas ir baigtas šį mėnesį, kas labai džiugu. Ir pavyzdžiui 27 vasario aš įsivinėjau 1400 kryželių, taipogi aš knygos dar padariau 500 su viršum, tai man beveik 2000 kryželių gavosi tą dieną įsivinėti. Labai produktyvi diena. Tai vat būtų toks pabaigtukas, aš jį truputėlį pastumsiu, jį gali dar ir toliau matyti čia. Ir žiūrim, ką turim. Toks nelabai matosi video, bet... Vat, mes taip pat trauksim, padarysim taip. Tai buvo taipogi pirkinys šio mėnesio, praeito mėnesio, bet gavau šį mėnesį. Tai buvo toks pats vat, pirkinys su tais rėmeliais iš Wonderland Crafts. Ir tai kodukas, kodėl aš visą laiką taip pasidedu? Kažko, ką reikia pirmo, visą laiką būna gale. Tai, kodukas FLK 408. Štai toks darbelis ant medinukas su stoveliu, su tokia vat sraigė, dydis 9,15 cm. Dabar karoliukų nepasirašys, kiek spalvų yra, bet susirasiu kažkur. Karoliukų kiekis 1726 karoliukai. Pradėjau ir baigiau vasario 16. Tai... Lietuvai šventė, su Lietuva nieko nesusiję, galbūt išskyrus žalią raudoną. Bet kaktusas vas štai toks, aš gėlių labai taip nemėgstu namuose. Turiu vieną aloe vera, vadinamą vos ne alijošių, ten kažkokį namuose ir tiek. Tai vat tokių kaktusų turiu jau, vat, kiek čia? 4. Man atrodo, kad dar yra kažkoks kaktusas, reikės pasižiūrėti. Tai suvinėjasi kaip visą laiką labai lengvai, jau realiai aš nežinau net ką aprašyti aprašymuose tuose, kuriuose aš pasidarius, nes, na, suvinėjasi realiai vienos dienos darbelis, nesvarbu koks. Na, nebent tie, kur iš dviejų pusių, kur eglutė yra kalėdų senis, va ten tie, kur yra iš dviejų pusių, tai ten jau turbūt daugiau, nes ten ir tų skaičius didesnis yra pačių karoliukų. Ir galiu iš tikrųjų daug net nekalbėti ir nesiplėsti, nes iš tikrųjų labai labai lengva suvinėti. Tai čia yra jau užklijuota ir atrodo štai taip, nes na, dažniausiai aš baigiu šitos darbus ir iš karto užklijuoju, žodžiu, viską sudedu, nes na, jie labai greitai jie sutvarkomi. Vat. Ir kaip visą laiką suvinėjau vieną adatą, vienu siūlu, jį tik tai pridurdavau. Taip, man atrodo, taip ir suvinėjau, kad man atrodo, tik tai tą rankinėlę aš buvau nuėjusi iš karto ir paskui pilkais grįžau ir tada vėl suvinėjau taip žėlės. Bet šiaip tai viskas viena, gražiai viena linija pasiėmė taip ir suvinėjau. Kadangi aš nemėgstu pradėti šitų darbų ir juos palikti, tai taip ir suvinėjau vieną dieną, nes aš turiu katiną, karoliukai vis dėlto domina katiną. Siūlai nedomina, bet vat, karoliukai domina, tai truputėlį yra problema. Na ir, vat kaip trumpai aš papasakau apie tą kaktusą, nors jisai gražus ir didokas.
ir pirkinys šio mėnesio, pirkinys pradėtukas ir pabaigtukas šio mėnesio būtent. Ir toliau aš keliausiu ir parodysiu jums būtent tokiu būdu pabaigtuką, nekreipti dėmesio, kad ten yra dėmė, nes čia yra darbinis kilimėlis. Tai aš ant jo būtent ir suvinėjau visus savo šituos valšadinę straną. Ta kilimėlį pasidariau pernai, bet jį nuolat naudoju. Šį mėnesį nedariau jokių už šitų sagių ar ten kažkokių papušalų. Tai buvo valšadinė strana tik tai naudojamas. Ir arba Wonderland Crafts dabar. Tai vat, tai dėl to ir neturiu aš pradėtų valšadinę straną. Jeigu aš pradedu, iš karto turiu pabaigti, nes pas mane suvinėjimą jie ant vat tokio, todėl aš įrodau. Tai žodžiu, aš tokį pasidariau, kažkada jau minėjau, ir ten dėmė yra, nėra, man realiai nesvarbu, nes tai yra darbinis, ir jeigu man jau bus labai purvinas, aš jį tiesiog išmesiu ir pajūtent pradės byrėti naujo ten tie visi karoliukai. Ir aišku, atėjo paštininkas ir atnešė man popierių, tai aš tiesiog pamiršau, apie ką kalbėjau. Žodžiu, apie šitą kilimėlį turbūt, kad kalbėjau. Tai vat šitam kilimėlį tiesiog krūvelėm aš įsidėlioju visas tuos karoliukus ir suvinėjau. Jie nevažinėja labai smarkiai nuo šito kilimėlio. Nenaudoju jokių lipnių, kadangi kai kuriuose rinkiniuose aš mačiau, kad yra metaliko, kaip ir vat pavyzdžiui, čia metalizuotas. Su juo jokių problemų aš neturėjau. Kaip pano sakė, kad jisai apsilamdo ar ten kažkas tokio, todėl aš jo neberiu jokius medinius organizerius, nededant jokių lipnių kilimėlių, tiesiog ant šito ir jisai man labai puikiai. Niekas nenusibarsto, nenusitrina ir taip toliau. Žodžiu, paimsiu šį, nes jis spurvinas. Tai jisai darbinis, aš jį taip ir vadinu, nes aš su juo suvinėjau ir savo sagės. Tai pas mane, kai sagiau, būna sagė daroma, tai ten būna visokiausių karoliukų pilna ir taip gražiai krūvelim aš susidėlioju. Ir tiesiog turiu tokį įrankį, kur labai lengva tiesiog susėmi viską ir gražinė atgal, kur turėtų būti. Tai vat. Iš tikrųjų, apie karoliukus kalbant, aš turiu labai labai geras dėžutes. Jos kartais dangtelis truputėlį, kaip pasakyt, laisvas toks truputėlį gali nukristi, jeigu nestačiai stovi, o suguldyti, pavyzdžiui, tie buteliukai. Bet aš turiu tuos kainų lipdukus, užklijuoju ir gražiai man ten paskui viskas guli. Bet iš tikrųjų, nu, aš žadu susitvarkyti tą kambarį savo ir parodyti, kaip aš laikau viską, bet pas mane atsiranda kažkoks nors darbas ir aš pasidarau dar didesnė betvarkė, žodžiu, ten dabar dar didesnė betvarkė, nes aš tuos savo pabaigtukus visus aprašinėjau, tai reiškia pas mane visur visokių lapų, visokių viršelių, radau viršelius, netgi radau ir koinės viršeliai ir visa kita, bet viskas visur ir, na, tikrai nefilmuosiu video, kai yra ten tokia betvarkė. Tai vat, tai šitas darbas yra FLK 128, tai turbūt, kad vienas iš tų senesnių pirktų jau darbų, neatsimenu aš tiksliai kaip kas, bet pradėtas ir baigtas vakar, 28 vasario, turi 974 karoliukus ir yra 7,5, visas apvalumas 7,5 ir su šiuo daiktu yra 7,5 ir 9 cm. Na, ir daug aš negaliu įsiplėsti apie šitą, nes realiai tai tas pats kaip ir visi kiti iš Wonderland Crafts darbai, jie yra visi lengvi, visi pilni karoliukų ir kaip man asmeniškai, tai yra vienos dienos darbelis. Tai čia buvo pusdienio darbelis, kadangi aš turėjau labai daug ką nuveikti vakar, taipogi užsipildyti visas formas, aprašyti bingo, taipogi daug diskusijų apie bingo žaidimą yra čiate, kuris yra grupės čiatas, kažkodėl prisijungia ir daugiau panų prie to čiato, nors realiai ten parašyta bingo, tai turėtų būti mūsų tik tai 37, bet yra daug daugiau
Na, galbūt kažkas nori pasižiūrėti tiesiog, kaip tai vyksta ir prisijungs vėl, bet vat, būtent grupės tam čatė aš tikrai daug maliausi. Taipogi maliausi ir telegramai, ir paskui bandžiau ten dar kai kur kažką aiškinti, visokių tokių ten, kaip ten ką žaisti ir taip toliau. Tai vat, turiu atskirą failą dabar čia. Visos panos pavardžių daug nerodysiu, tai yra du lapai pavardžių. Turiu Excel'io failiuką, turėjau darytis, tai žodžiu visus vardus viską suvedžiau. Tai vakar buvo labai tokia produktyvi diena. Ir turbūt, kad man teks atsispausdinti daugybę tų tokių mažyčių lentelių, kad tiesiog pildyti, kurios panos užpildo. Nu, kaip čia dabar yra tas didelis, tai tiesiog 5M5 užpildyti prie kiekvienos pavardės, tai būtų labai labai super, kad tiesiog eini ir užtušuoji, ką ten jos padarė, ko nepadarė. Tai tikrinsiu kas savaitę, sekmadieniais. Galbūt kažką tikrins ir kita administratorė. Tai mes bandysim susižiūrėti daugiau, padarysiu aš tuos Excel'io failus, tai viską tikrinti, aišku, per kompiuterį yra daug lengviau, kadangi per telefoną ten viskas išsifiltruoja, visokie komentarai visur viskas išbėga, ten žodžiu, tragedija kažkokia. Tai vat, tai bandysiu filmuoti video ne interpus dabar, o darysiu grinai mažyčius tuos tokius įsijungimus, kaip būdavo anksčiau suvinėjimo savaitė, nes man teks truputėlį daugiau papasakoti apie bingo žaidimą ir realiai suvinėti ir progresą rodyti vien dėl to, kad bingo žaidime, tai vat kaip kur įsijungimai gali būti ir kas 300 ir kas 400. Jeigu bus, pavyzdžiui, darbas, kuris atitinka keletą užduočių, tai aš tiesiog darysiu tą skaičių kryželių ir tik tai tada įjungimą padarysiu, kad vat būtent, o dabar žiūrėkit, užspalvinu kažką. Tai vat, žodžiu, bus tokį truputėlį video, bandysiu taip daryti, nes nusipirkau gal 3 flešiukus atskirai, kad būtų ir tiesiog darysiu kažkur angliškiems video ir iškart iškelsiu ir lietuviškiems, kad būtų man paskui, nu, nesusimaišytų ir kad neišsikelčiau kur nors ko nereikia arba ten kažkur kažką prarasčiau. Tai vat, bandysiu kažkaip susiorganizuoti visą ir tą filmavimą ir žaidimą ir patį suvinėjimą. Na, ir dar tvarkymas, nes realiai man reiks susitvarkyti tą kambarį, kad galėčiau jums nufilmuoti ir parodyti. Ir galbūt, nu, pavyks kuriam nors iš interpų parodyti tą organizerį savo. Nežinau, na, bus matyt. Taigi, dėkui, kad žiūrėjot. Tikiuosi, jums patiko. Video tikrai gavosi ilgas. Tikiuosi, kad kantrybės užteko jį pažiūrėti visą ir išklausyt. Tikiuosi, kad padėsite like, komentuosit, prisirašysit ir mes tada susitiksim ir kituose video. Ate, ate!